Salon polityczny. Renata Witman, dzień dobry raz jeszcze naszym gościem miejscowy Genius Gętwela z posłem Sejm z ruchu Liberalów Litwy i kandydat na wiceprzewodniczącego Sejmu. <laughs> dzień dobry, la vas vitas. La vas vitas. Ty kiedy z kąbusiety z permanenty wiatu ja już trawićus. Nie garantuju, nie są szmatowka Sejma permanenty tam tikrus krus tak ty nieus prendimus. Ja grożenie pasaki Sejma permanenty pasaki kol opozycji nie z Nesutars dėl Seimo vicepirmininkų, tai pareigas atoliauja Jaroslav Narkevičius iš Lenkų rinkimų. Ne, ne čia yra taktiniai žingsniai. O kur? Auštrevičius paliko Lietuvos Seimą birželio 15 dieną. Ir mes liberalai sakome, tai reikia naujas liberalas turi ateiti į vicepirmininkų. Taip. Palauksime rudens sesijos. Taip. Palaukim. Palaukime. Per tą laiką Lenkų rinkimo akcija iš valdančiųjų perėjo į opoziciją ir dabar Gražinė nesako, o dabar jūs aiškinkitės, kas bus jūsų bendras vicepirmininkas. Tai kaip mums atrasti su Lenkų rinkimo akcija bendrą vardiklį. Tai čia buvo ta pauzė, kurios Gražinė neišlaukė. O su Lenkis neįmanoma surasti bendrą vardiklį? O aš nežinau, mes... Vakar vakarė tik išgirdome tą graužinės poziciją, tai šiandien grįšiu į Seimą ir kalbėsime, kviesime Lenkus, konservatorius ir liberalus į bendrą pasitarimą ir žiūrėsime. Ką jūs siūlysit? Kokia galime būti jūsų vientis? Mes siūlysime, jau pasiūlėme mane, tai turbūt ir Lenkų rinkimo akcijai pasiūlysime mane. Na, o o jie, manot, kad pasiūlys tą, ką ir sako graužinė, kol nesusitarsime, o turbūt nesusitarsime, tai aš dar nežinau. Žinau, nenoriu piešti scenarių, tik matau, kad atsiranda įtampos, kur visiškai jų nese norėtų. Jaroslavas Nartievičius buvo ir tebėra visai neblogas Seimo vicepirmininkas. Galų galiai ir toti reprezentacija yra reikalinga kiekvienai partijai ir kiekvienai frakcijai. Ar kada jie pasitraukė iš valdančių, tai mano ir tuomet. Na, man likti. čia žinot, panašu yra taip. Žaidži futbola, pirmas telnys, vienas nulis. Na gerai, mes dabar pereiname į, į kitą pusę, bet vadinsimės jau jūsų komandos pavadinimu ir 1-0 mūsų naudai, nors iki tol pralašinėjo, ar ne? Tai čia kažkas panašaus, pakeitė sėdines, tai, bet sako vis tiek, įvartis yra mūsų naudai. Tai žodžiu, jūsų manimo, Narkevič pats turėtų atsistatydinti iš vicepirmininkų postą, tai aš to nesakau. Tiesiog galime diskutuoti, gali Gražinė nepriimti sprendimą, gali pats Narkievičius priimti sprendimą. Kaip Gražinė negali priimti sprendimą? Jis gali priversti Narkievičius? Ji negali priversti, ji ne gali. gali pasakyti. Aš manau, kad žmogus, kuris buvo vicepirmininkas nuo daugumos, dabar staiga negali tapti visos opozicijos atstovu. Na tiesą sakant, liberalai neįgaliojo Lenkų rinkimo akcijos atstovauti mūsų opozicijoje. Taip, ne? Nes... tai pa, tai <laughs> taip. Taip, taip. Susitarkime. Čia vada... gudrus, graužinė, nežinau. Bet kol nesusitarsit, tai Narkevičius bus vicepirmininkas. Taip, nu ne Didentvilas, nes Dentvilas dar neišėjo. Nu, tai natūralu, kad Narkevičius, nu, žodžiu, subtili šiek tiek ju juotinga situacija, politiškai kurioziška situacija. Toki kur... dar nebuvo mūsų. Atrodo, nebuvo. Kaip išbrisime įdomu? Nu, kaip? Ne, čia, čia tikrai nėra didžiausia problema. Gentvilų buvimas, nebuvimas nėra problema nei man, gal liberalam, mes neturime ne vieno atstovo Seimo valdyboje, neturime jokios informacijos. Tai čia ne mano problema, aš manau, kad Lenkams irgi čia yra, na gal, honoro daugiau dalykas arba at, irgi būtinybė turėti informaciją, turėti savo žmogų nors pasikeitus statusui partijos frakcijos, na taip keistai atrodo. Čia tikrai nebus tas akmo, kuris skaldys Seimą ar opoziciją. Bus... Opozicija susiskaldžiusi ar ne? Na, iš tikrųjų, suprast, te teisingai, liberalai, konservatoriai yra seniai nustatę savo partnerystės ryšius ir, ir Lenk... savo opozicijos lyderiai, taip, Žiūrėkia. ir bendrus sutarimo yra du minusai. Taip, mes neprieštaravome, mes nebalsavome, nedalyvavome tam pasitarime, bet pasakėme, mes nepretenduojame į opozicijos lyderį. Taigi mes savo modus vivendi esame nusistatę. Čia ateina Lenkai, nu jie tikrai nėra tie didieji opozicionieriai, kurie dviejus metus buvo valdančioje daugumai ir staiga mes visi oponuosime Valdan, likusim valdantiesim. Taip nebus. Tai... Normalu, aš manau, yra didesnių iššūkių Seimui negu Seimo vicepirmininko dalykas, pavyzdžiui, energetikos dalykas. Apie nirgėlį, patrėsim, tai kalbėsim būtinai dar, nes girdėjau ir to, tokių pamastymų, jūsų siūlymų, kad galėtų būti rotacijų būdų tie vicepirmininkai keistis ten vienoje sesijoje vienas, vicepirmininkas iš opozicijos kitoje Seimo, parlam, pavyzdžiui, rudens vienas. Galbūt būtų, bet kokį patys būtumėtų už tokią variantą? Ne, nelabai, nelabai negaliu užtikrinti, kad bus nuimtas arba išrinktas kitas. O čia neįmanoma susitarti politikoje, čia žodis. Galima viską susitarti, bet dažnai būna taip, kad tai, susitarimas ir neįvyksta, pavyzdžiui, negauna balsų. Na, įsivaizduokime. Susitarėme, kad dabar lieka šitą sesiją Narkievičius, po to ateina Gentvilos, ar ne? Narkevičius pasako, ne, aš neatsistatydinu, tada reikia interpelacijos, nuimti Narkevičių, tada skirti gentvilą, pritrūksta balsūna, chaosas Na, beveik garantuotas. Na, o jūsų partijos pirmininkas, Lygis Masiulis, pasakė, kad jis yra tikras, kad jūs tinkamai pakeistumėt, pakeisit Auštrevičių. Žodis tinkamas, ką jums reiškia? Na, reikia prisiminti, jūs gal jauna, bet jūsų klausytojai, ačiū, net... jūsų klausytojai tikrai gali prisiminti. 90-92 metai aš buvau parlamento narys ir buvau tas seniūnas parlamento ir vesdavau posėdžius. Tai posėdžių vedimo požiūriu aš buvau tinkamas. Įsiduot, manau, ir net aš tai prisimenu. <laughs> tai ačiū už komplimentą. Jūsų gerai atmintis. O mm, kitas dalykas, na tikrai, turiu viso to darbo patirties. Trečias dalykas. Tikrai neblogai asmeniškai sugyvenu su visų partijų atstovais. Gal sudarbiečiais šiek tiek aštresni formalūs santykiai, formaliai. Satysime, aš ten dėl nuspastiho, aš trus būdau, tačiau su darbo partijos nariais, frakcijos nariais, na, aš neturiu jokių asmeninių įtamų. Gerai, o Seimo vicepirmininko postas vieta pareigos, tai būtų kas papildomai jums? Čia labiau taip, taip tiesiog dėl. Na, aš, aš tikrai dar nesididžiaugiu. Garbės, ar čia iš ne, tikrųjų keičiasi ne. kažkas? Galimybės. Ta, aš esu buvęs viskuo, ar ne? Tai man tai nėra aukščiausia pareigybė ir tai nėra mano svajonių pareigybė. Nė, Ne apie tai kalba, liberalai neturi juotio atstovavimo Seimo valdyboje, mes negauname juotios informacijos. Tai tas vienas dalykas yra. Kitas dalykas, ką aš tiek įsivaizduoju kabinetas turėtų būti gal truputį didesnis, nes mano yra beviltiškai mažas. Šitoks kabinetas, kaip jūsų studija su dviem padėjėjom ir greta antraukšto ruberoido stogas iš pietų pusės. Na, jau esu rašęs Seimo pirmininkui tą laišką, kad gal galima pakeisti kabinetą, mhm. pavyzdžiui, duoti neringos vensienės kabinetą. Supratau, jūs čia stovėjote, kaip laikotarpiai? Taip, taip, taip. Mhm. o kitas dalykas - papildomas padėjėjėjas atrodo lik priklauso, na ir įrenginius Seimo automobilis, berots ir aš visur važinėjau, štai dabar į studiją su savo automobiliu, tai ir nematau jokios problemos, tai gal tokių pliusų. Na, bet kas svarbiausia, tai informacijos, informacijos valdymas tas, ir kontroliavimas. Tai, tai ką paprastai, eilinės Seimo nareikvami gauna informaciją, <coughs> jeigu vicepirmininkas. Mes gauname tai... informaciją, ką nusprendė Seimo valdyba. - Pranešimo valdyboje, aišku, vicepirmininkai. Taip, jie nedalyvauja, ten yra seniūnai, nu jų sp... atdalyvauja, ar ne? ne? Ne, jie nedalyvauja, ten yra seniūnai, nu jų atveju. Ten Taip. kitas dalykas. Tai jau kitą informaciją. Jūs sužinai, ką nusprendė, uh -huh. bet negali įtakoti to sprendimo, kol yra. neturi atstovų. Atei dabar. dabar <coughs> apie atsiprašau. energetiką pakalbėti. Kažkaip neskuba vadnantieji skirti energetikos, energetikos ministrai. Kažkokios didelės intrigos ir šiuo metu per kitą radio stotį vyksta specialiai. Lilaida apie tai, kodėl valdantieji nesuranda, tiksliau darbo partija, kodėl nesuranda energetikos ministro. Jaroslav Neverovičia atsistatydino 18 birus rūpiučio, šiandien 17 rugsėjo, štai jau mėnuo, sako, svarstysime 22 rugsėjo. Man atrodo, tai vienas skausmingiausių sektorių, svarbiausių sektorių Lietuvos. Ir negali būti lyga, kuria. Bevadovo, niekas, tai... niekas nieko nesprendžia, pavadojantis ministrai iš pradžių buvo Sinkevičius, po to ūkio ministras Gustas, na. manau, kad totalus chaosas uh, ir, ir nieksisprendimas. Kam, kam toks reik, chaosas reikalingas? Šiek tiek gal net ir būt kevičiui. Kodėl? Todėl, kad Butiavičius pats neprimnėjo sprendimų ir neleisdavo Neverovičiui priimti sprendimų energetikoje, pats neapsisprendžia premjeros ir dabar jam santytinai naudinga. Jis galės sakyti, darbo partija nesurado ilgą laiką. Ministro sutriko. Veikla, ir todėl, nu, jeigu yra problemų, kokių norėtų. Tai čia ne mūsų kaltė. Tai darbėčių. ne mūsų, o darbo Taip. partijos kaltė. Štai to čia galėtų būti premjero lovo. O darbo partija surado, jie liktai daug šį siūlo ir energetikos ministras. Čia lik sako, kad prezidentūra nepraleidžia, tai galėtų darbo partija ir kitą. Arba pasiūlyti konkrečiai daug šį ir gauti neįgiamą atsakymą, tada siūlyti kitą, bet dabar nesiūloma niekas. Ir kokiu žaidimu žaidžia darbo partija, aš nežinau, tačiau objektyviai žiūrint, tai gali būti naudinga premjerui, kuris nenori jokių sprendimų. Nenori sprendimų ne dėl e, e, Ignalinos elektroninės. Ignalinos ato visą dieną atomenės, sakysime, mm -hmm. pirmiausiai, nes taip ir ne, nebūtų tų sprendimų. Kitas, kitas dalykas, premiéras? mano ir toliau neįsitikinimu, tačiau turima informacija rodo, kad sustiestintų dujų terminalas vėluos. Vėluos ir patikėjau, tai, kad prieš metus. Prieš metus ir niekas ne, čia negalėjo sutrukdyti ir viskas taip, eina baigti. Aš turiu rangovų laiškus, Klaipėdos naftą, informavo apie tos laiškus premjerą. Tuose laiškose rašoma, kad reiks 11 milijonų papildomų lėšų ir dviejų mėnesių papildomėm darbam. Dalis darbų grėžimas, horizontalus grėžimas yra sustojęs. Premjeras vis tiek sako, kad viskas vyra gerai, rugsėjo mėnesį bus pabaigti darbai. Liko 13 dienų rugsėjo mėnesį. Vamžiai guli ant kranto, dujotėčio vamžiai, Taip. jie turi būti įtišti į horizontalų gražinį. Horizontalus gražinys po kur šių maro dugnų 2 km 400 m. Grėžinys nepabaigtas. Vamzdžiai guli ant kranto. Tai žiūri, jeigu vilos dabar rūks, tai tie tai, tai darbai, kurie turėjo būti atlikti. Uh, rūpiučiai 20. Jie turėjo, jie turėjo būti baigti. Rūk, viskas turėjo būti baigtas rūpiučiai 20. Dėl dujo atėjo Vamzdžio. O Vamzdžio dar vėm... turėjom... guli. Rūksėjo beveik pabaiga to jau ir dar nebaigti. Tada kaip Jūs prognozuojate, kad kadangi kad bus pasakytas, kiek vėlavimo bus su viso to terminalo suskistinimu? Aš prognozuoju. Pagalvau pernai, matydamas, kad pradėjo darbus be techninio projekto, neturint techninio projekto, pradėjo Kaltpolius. Prognozau, kad gali būti vėlavimas iki penkioliktų metų vidurio. Ir tai beje nėra kažkokia tragedija. Nieko čia baisaus. Tai kažkas panašaus ir dabar galėtų būti. Na, žinoma, jau atsitiko dalykas, kurį nutylė visi Klaipėdos nafta, premjeras nutylė. Kitiem rangovom Latvijam nepavyko sukaut vamžių į šešiolikos metų dylį. Ką jie padarė? Pateitė techninį projektą, gavo leidimą nupjauti vamzdžius penkiais metrais, sukalė į gruntą ne 16 metrų, bet 11 metrų. Viskas gerai. Galbūt ar stabilus bus pėdsas, prie kurio švartuosius Independence. Galbūt aš negaliu atsakyti, nes niekas nepateitė objektyvios informacijos. Ar jūs prašytos objektyvios informacijos? Ne, aš jau to net nebeprašau, aš prašau bent atsakyti, ar buvo koreguotas techninis projektas ir dėja točio atsakymą nesulaukiu, nors aš turiu dokumentus, kad... Kinoj, ko jis prašė. Kojpėdos naftos. Na, Pirmiausia, energetikos premjero, premjeras permeta energetikos ministerijai, kurios ministro nėra. Energetikos ministerija permeta Klaipėdo naftai, Klaipėdo nafta mhm. atsako Dumblą. Tai vamžys sutrūpė. Viena iš neistų. problemų, niekas nesijimas mhm. spręsti ir nėra su kuo kalbėti. Ir paskui nebus ką apkaltinti. Premjeras ką sako, na, nesako, bet įgalioja energetikos ministerija pateikti atsakymą, o ten nėra ministro. Gerai. Dar viena tema, nes šiandien vyriausybė planuojama, vyriausybė planuojama svarstyti įstatymo pakeitimus, kurie skalūnų žvalgybą Lietuvoje turėtų paversti patrauklesnį užsienio investicijoms. Ar jūsų manimo pavyks amerikiečius privilioti žvalgyti skalūnų dujas vėl? O mes neturim tikslo privilioti amerikiečius, mes turime tikslo privilioti kokią nors stiprią kompaniją, na, tikėtina, kad... Tai greičiausiai bus amerikiečiai, kurie turi didelę patirtį. Mes turime atnaujinti skalūnų žvalgybą ir stelbti naują konkursą. Ševronas pabėgo, ką irgi buvau prognozavęs, bet aš buvau prognozavęs, kad Lenkų rinkimų akcija neliks valdančioje koalicijoje ir Nevirovyčius neliks ministro poste. Tiesa, tai įvyko su tam tikru pavėlaivimu. Ne iškart po rinkimų, bet šiek tiek vėliau. Tai štai, buvau prognozavęs. O ką jūs dar, palaukite dabar apie kitas prognozes. O dabar aš prognozuoju Taip, kad pozityviai, kad pagaliau sudėlios taškus ant į, galės telkti civilizuotą konkursą, bus įveiktas pasipriešinimas iš savivaldybos ligmens, kadangi savivaldybėm yra numatomos lėšos iš skalūnų žvalgybos procese generuojamų lėšų ir, ir gal jos nesipriešins. Tada bus mažesnis mhm. pasipriešinimas, bus visada grupuočių, kurios priešinsis, tai čia aš prognozuoju jau pozityviai. Aš tik primysiu, kad Chevron pasitraukė iš skalūnų dujų konkursų, motivodama to, kad Nuo praėjusiu metu sausio mėnesiu, kai bendrovė pareiškė norą dalyvauti konkurse, vyko reikšmingų pokyčių Lietuvos mokesčių teisinėje reguliavimo aplinkoje. Ar iš tikrųjų taip yra? Mano, no, mano, mano klausimai buvo premjerui, o taip pat teisingumo ministrui <coughs> Juozui Bernatoniui. Ar nėra rizikos, kad taip kaitaliojant įstatymus, konkurso nugalėtojas, Ševronas jau buvo pasiliktas konkurso nugalėtojui, kad šitai kaitaliojant įstatymus, Ševronas pasitrauks? Pamenu, Jozas Bernatonis atsakė, <coughs> ne, Ševronas yra įsipareigojęs tęsti tuos dalykus. Ševronas rado juridinių galimybių pasitraukti, nes teisinė aplinka buvo pakeista po to, kai jie laimėjo konkursą. Mhm. Tai, Ir, gražiau, ir, aš, ir mes tikime, kad Daniel, kur rinkimo akcijos, kaip prognozavot, kad jie vis tiek išeis iš koalicijos, tai dabar jūsų manimo, jei iškoja tik preteksto išeiti ar... Aš, man, aš manau, kad jie ieškojo pretekstų, dalis įstatymų nebuvo priimta, turbūt pripažinkime, kad kiti valdantieji irgi ten žaidė, ką tęsiu pelę, kalbu apie įstatymus su tautiniu mažumu, svetimu vardu rašybos, buvo tokių žaidimų. Tai buvo ieškomas preteksas, gaila, kad to preteksto kaina geras ministras Neverovičius. Žinoma, Praeitį jie tokių precedentų, kad žmogus nepaklūsta partijai, kuri delegavo jį į ministro postą ir mm, užsitikrina valdančiųjų paramą arba prezidentūros paramą. Manau, nevėrovičius būtų galėjęs užsitikrinti paramą. Manau, kad nevėrovičius turėjo aš, pasirinkimą aš ne... skirti ar neskirti citatą. Aš manau, kad jis turėjo pasirinkimą, jo labiau, kad jis nėra Lenkų rinkimo akcijos narys. Būtų atšauktas. Būtų atšaukinėjimas. Nes kadangi, bet... jeigu Tomašas Kiskiškoje tik prateiktų išėjti, tai būtų jiems prateiktas susitarimas. Tai tu ta, ta... išėjai už koalicijos atšaukėjom savo ministrą visą laiką. Taip, o ministras nepaklūsta. Ir aš sakau, buvo toks atvejis, Centros Sąjungos deleguotas Teisingumo ministras Balčiūnas nepaklūso mhm. partijai ir baigė kadenciją tvarkingai. Bet, bet kai nėra Lenkų rinkimo akcijos koalicijų valdančioje, tai tas postas atitenka darbiečiams? Ta, prasidėtų intrigo žinoma sudėtinga. Sudėtinga. Bet ministras būtų poste. Galėjo ir politinės partijos susitarti. Arba gal, dėl Neverovičiaus, gal, kaip asmens, kaip ministro, galėjo susitarti valdančiosios partijos, galėjo prezidentūra būti točio susitarimo garantas. Bet matyt, Neverovičius matė, kad nepavyks susitarti partijoms. Prezidentūra būtų uždėjusi, taip sakant, garantinį ant spaudą, tačiau aš manau, kad nepavyko susitarti valdantiesiam. Arba galbūt Jeroslavas Neverovičius neieškojo štai tokių sprendimų. Gal jis ir neieškojo, aš su jo apie tai nekalbėjau. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Anašam Gostiam, būdžiu čia Eugenijos Ganttvėlas, posonas Seims Rūko Liberalų Fryto, į kandidatą naivį Prancūzijos saimo.